Sveiki visi, su jumis Vytautas Sinica, baigėsi vasara ir šiandien papunkčiui pakalbėkime apie baltarusus Lietuvoje ir litvinizmo ideologijos keliamą problemą. Lietuvoje pagaliau prasidėjo diskusijos apie tai, kad mes kaip šalis neturime politikos baltarusių atžvilgių, o poreikis tam tik didėja. Didėja tiek demografiškai Lietuvoje augant baltarusių skaičiai, tiek ir ideologiškai tarp šių baltarusių plintant litvinizmo ideologijai. Apie tai, kaip turėtume reaguoti į šiuos iššūkius, ar jie kelia grėsmę ir jeigu taip kokia, šiandien ir pasikalbėti. Prasidėjusios diskusijos fone plačiau nuskambėjo faktas, jog Lietuvoje gyvena per 60 tūkstančių baltarusių. Tiek leidimų gyventi išduota pastaraisiais metais. Vien šiemet išduota per 10 tūkstančių leidimų gyventi Lietuvoje. Paskutinis gyventojų surašymas rodė, kad Lietuvoje yra 1% baltarusių, kas reiškia, kad per pastarusius kelis metus jų skaičius Lietuvoje patrigubėjo. Tai reikšmingi skaičiai. Galbūt tai nuo Lukašenkos režimo bėgantys žmonės. Būtų galima taip svarstyti, tačiau statistika negailestinga. Prieglobščio pasiprašė vos daugiau nei 400 iš šių leidimą gyventi Lietuvoje gavusių asmenų, iš jų vos 206 prieglobščio statusą gavo. Tai reiškia, kad prieglobščio prašytojų yra visai nedaug. Vėlgi galima spekuliuoti, kad galbūt prieglobstis nereikalingas, svarbu tik tai galimybė patekti į šalį ir čia gyventi. Tačiau, kaip neseniai skandalo epicentre atsidūrusi Olga Karač komentavo baltarusių galimybę mokytis lietuvių kalbą, jie visi esą norėtų tai daryti, tačiau finansiškai tai labai sudėtinga, nes kursai mokami ir labai brangus, o nemokami tik prieglobščio statusą gavusiems baltarusiams, kurio tačiau faktiškai niekas iš tų 60 tūkstančių neprašo. Akivaizdu, kad Baltarusija Lietuvoje yra ne pabėgėlių, o išimtinai ekonominių migrantų klausimas. Čia susiduria ekonominis ir nacionalinio saugumo interesai. Ministrė Aušrinė Armonaitė akcentuoja, kad Lietuvoje dirba per 5 tūkstančius IT specialistų iš Baltarusijos, kurie gauna vidutiniškai apie 5 tūkstančių eurų prieš mokesčius. Alga, vadinasi, kartu sumoka apie 70 milijonų eurų mokesčių į Lietuvos biudžetą. Tai ekonominė nauda Lietuvai iš šių darbuotojų. Ant kitos svarstyklių lėkštės – nacionalinis saugumas. Valstybės saugumo departamentas identifikavo, kad Lietuvoje grėsmė nacionaliniam saugumui kelia 910 Baltarusijos piliečių. 337 iš jų atimta galimybė gyventi Lietuvoje, 210 leidimas apskritai nesuteiktas. Šie skaičiai 910 yra kone dvigubai daugiau nei apskritai prieglobščio paprašiusiųjų Lietuvoje. Taigi humanitarinį argumentą kaip pagalbos suteikimo taip pat galime atmesti šiose diskusijose. Kalba eina vien apie ekonominius ir saugumo interesus. Prakalbus apie šiuos IT specialistus, kaip galima grėsmę nacionaliniam saugumui, juos darbinančios IT bendrovės pagrasino pasitrauksinčios iš Lietuvos. Visiškai pagrįstai tai buvo įvardyta kaip tiesiog šantažas. Neseniai skandalo epicentre atsidūrė Baltarusijos aktyvistė Olga Karač. Valstybės saugumo departamentas paskelbė, jog ji 2015-2019 metais bendradarbiavo su Rusijos saugumo tarnybomis, vykdydama savo veiklą. Ji pati gana įžūliai pašėpė tuos kaltinimus, sakydama, kad nieko panašaus nebuvo. Tačiau Valstybės saugumo departamentas pakomentavo plačiau ir čia norisi pacituoti. Olga Karač perdodavo su Rusijos žvalgyba susijusiems asmenims jos parengtus dokumentus, teikė informaciją apie Baltarusijos režimo ir opozicijos atstovus bei jų veiklą. Karač siekė gauti Rusijos valdžios paramą savo politiniai veiklai Baltarusijoje, su Rusijos žvalgybos tarnybos atstovais ir aptarinėjusi jos galimus politinius įsipareigojimus Rusijai. Rusijos žvalgybos tarnybos atstovai rūpinosi Olgos Karač įvaizdžių Lietuvoje ir užsienyje, teikė patarimus ir siūlymus dėl veiklos viešoje erdvėje, perspėdavo ir instruktuodavo, kaip sumažinti kylančias rizikas. Pati Olga Karač skelbė, kad galime deportuoti ją į Baltarusiją ir pasižiūrėti, kas tada bus, na, leisdama suprasti, kad jai ten grėsia mirties bausmė. Nors toks veiksmas gal ir būtų teisingas, jis yra labai mažai tikėtinas, nes migracijos departamentas jau informavo, jog egzistuoja mechanizmai, kaip prieglobščio negavęs žmogus dėl jam kilmės šalyje kylančios grėsmės gyvybei vis tiek gali mažiausiai metus gauti statusą, leidžiantį jam gyventi mūsų šalyje. Olgos Karač atvejis Lietuvoje simptominis. Lietuvos valdžios laikysena Baltarusijos piliečių atžvilgiu remiasi nuostata, kad Lietuvai svarbiausia jų teikiama arba neteikiama ekonominė nauda Lietuvos valstybei ir biudžetui.
Antroje vietoje jų santykis su savosios šalies diktatorišku Lukašenkos režimu. Visa tai absoliuti nesąmonė. Lietuvai turėtų būti svarbiausias šios šalies piliečių santykis su Lietuvos valstybe ir jos valstybingumu, jos nacionaliniais interesais. Antroje vietoje turėtų būti santykis su Putino režimu ir jo agresija Ukrainoje, smerkia jį ar palaiko. Tuo tarpu iš jokios Lietuvos valdžios veiklos nematyti, kad toks būtent tokie kriterijai ir argumentai būtų lemiantis laikyseną Baltarusijos piliečių Lietuvoje atžvilgiu. Visi suprantame, kad Baltarusija šiame kare dalyvauja kaip marionetė. Tai yra be abejo atsakinga už visus savo veiksmus, tačiau neturinti jokios iniciatyvos įvykių karo Ukrainoje atžvilgiu. Tuo tarpu Baltarusijos opozicijos atstovai dažniausiai laikosi daugmaž tos pačios laikysenos, tai yra kritikuoja savosios šalies diktatorių Lukašenką, tačiau tyli ar net palaiko Putiną, jo karą Ukrainoje, vengia apie jį pasisakyti, dažniausiai kalba abstrakčias pasakas apie taiką ir norą, kad greičiau taika būtų pasiekta, žmonės nežūtų, o klausimo, kas teisus, o kas kaltas šiame kare, vengia. Na, galiausiai yra tie, kurie atvirai palaiko Putiną ir karą Ukrainoje, tačiau tokie be abejo Lietuvoje neatsiduria. Svarbu paminėti, kad tarp šių žmonių neatvirai palaikančių karą Ukrainoje, tačiau vengiančių kritikuoti Putiną ir pasisakyti apskritai šią temą yra ir pasiskelbusioji Baltarusijos prezidentė Lietuvoje laikoma iš esmės tokių statusų Svetlana Tichanovskaja. Didžiausių rūpesčių ir kriterijumi sprendžiant Baltarusių Lietuvoje problemą ir formuojant politiką jų atžvilgiu visgi turėtų būti litvinizmas. Litvinizmas yra istorijos perrašinėjimo doktrina, pagal kurią Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo Baltarusių valstybė. Baltarusija yra jos istorinių valstybingumo teisių paveldėtoja, Baltarusių tauta ją sukūrė, o Lietuviai toje valstybėje apskritai neegzistavo, buvo tik žemaičiai kaip etnosas kažkur LDK paribiuose. Kadangi laikome tai nacionalinio saugumo problema, verta pacituoti Valstybės saugumo departamento, nes jinai paskelbta pozicija šiuo klausimu. Pagal juos, litvinizmas yra radikali baltarusiško nacionalizmo atšaka, kurios vienos iš pagrindinių ideologinių nuostatų yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, beje valdžiusių kunigaikščių dinastijų baltiškos kilmės neigimas ir didelės Lietuvos Respublikos teritorijos, įskaitant sostinę Vilnių, priklausomybės kvestionavimas. Litvinizmo šalininkai teritorinės pretenzijas reiškia ir kitoms su Baltarusija besiribojančiams valstybėms. Reikia pataisyti, jog tai ne nacionalizmo, o šovinizmo atšaka savo radikalią formą, tačiau pačiu principu, jog įvardyja tai kaip grėsmė ir kaip supranta šį reikšminį, Valstybės saugumo departamentas yra teisus. Neteisus jis, mano manimu, mėgindamas pateikti tai kaip seniai egzistuojantį ir iš esmės naujo masto neįgavusi reiškinį. Būtent kaip tik naują mastą jis ir įgavo, todėl reikalauja visiškai naujo ir kitokio valstybės dėmesio. Litvinizmo koncepcija ypač būdinga Lukašenkos režimo oponentams, laikantiems save Baltarusijos patriotais ir siekiantiems suteikti jai savarankišką nacionalinę tapatybę. Savarankišką nacionalinę tapatybę šiai šaliai iš tiesų yra mirtinai reikalinga, nes ilgus dešimtmečius Lukašenka bandė ją kurti kaip įšaldytą homo sovietikus visuomenę, kurioje tautiškumas nelabai turi reikšmės, o žmonės iš esmės laiko save brolišką tautą rusams. Tačiau yra didžiulis skirtumas, kuo yra grindžiama nacionalinė tapatybė ir Baltarusija, faktiškai vienintelė iš Lietuvos kaimynų, bando savo nacionalinę tapatybę formuoti neigiant kaimynų, pirmiausia, lietuvių, tautos teisę į egzistavimą, subjektiškumą ir savąją istoriją. Reikia pripažinti, kad Lukašenka pats flirtavo su šia ideologija, pastarąjį dešimtmetį aktyviai skatindamas įvairius LDK atminties ženklus, statydamas paminklus lietuviams LDK kunigaikščiams ir atstatinėdamas LDK pilis Baltarusijos teritorijoje. Prasidėjusiuose politikų diskusijose Baltarusių Lietuvoje ir litvinizmo ideologijos tema tenka pasigesti dviejų klausimų, kurie turėtų būti suformuluoti ir privalomi užduodami kiekvienam Lietuvoje gyventi siekiančiam Baltarusijos piliečiui. Atsakymai juos turėtų būti vieši ir labai svarbu prieinami internete patiems Baltarusijos piliečiams, jų draugams, kaimynams ir pažįstamiems, kad tokie atsakymai įpareigotų. Vienas iš jų yra aktualus šiandieninis, tai yra ar palaikote Kalinausko pulko, baltarusiškojo Kalinausko pulko veiklą ir smerkite Rusijos agresiją Ukrainoje. Tai kaip ir savaime aišku.
Kitas turėtų būti istorinis. Ar sutinkate, kad LDK yra lietuvių tautos sukurta valstybė ir Lietuva yra jos valstybingumo teisių paveldėtoja? Tai nėra kažkoks parodomasis spektaklis. Lietuvos valstybės, Lietuvos Respublikos konstitucijos preambulėje Justino Marcinkevičiaus yra įrašytas teiginys, kad Lietuva prieš daugelį amžių, tiksliau lietuvių tauta prieš daugelį amžių sukūrė savo valstybę. Kokia kita tai galėtų būti valstybė, jeigu ne Lietuvos didžioji kunigaikštystė? Be abejo, tik ši Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Kai Baltarusiai neigia šią jungtį, jog Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra sukurta lietuvių tautos, jis iš esmės neigia vieną pamatinį mūsų konstitucijos teiginių. Taigi litvinizmas yra griežtai antivalstybinė Lietuvos valstybės atžvilgiu, ideologija ir Lietuvos valstybėje absoliučiai negali būti toleruojama. Reikalinga labai griežta atranka šiuo požiūriu, kas gali, kas negali patekti į Lietuvą, kas gali joje pasilikti. Teisingai sako politikai, jog šis klausimas turi būti sprendžiamas individualiu principu, tai yra negalima visos tautos nurašyti ar priimti šiuo aspektu, tačiau individualiu principu jis turi būti sprendžiamas griežtai, netoleruojant kažkokių aptakių, dviprasmiškų atsakymų ir pozicijų. Baigiant, būtina paliesti kitą nemenkai susijusią temą. Diskusijų apie galimas Baltarusijos keliamas grėsmes fone vyriausybė paskelbė uždaranti du pasienio punktus tarp Lietuvos ir Baltarusijos ir viešai vardijo dvi to priežastis grėsmes, tai yra kontrabandos grėsmė ir Vagner grupuočių agresijos grėsmė. Tai šiek tiek ironiška, nes iš esmės suponuoja, kad vyriausybė laiko, jog kontrabanda iš Baltarusijos vyksta atvirai per pasienio punktus, pasieniečiams tą leidžiant. Kita vertus, suponuoja ir, kad Vagner ar kokių kitų grupuočių agresija vyktų per pasienio punktus. Kas vis dėlto mažai tikėtina. Tu jokių būdų nenorime pasakyti, kad fortifikacijos yra nereikalingos, priešingai jos yra labai reikalingos, tą daro Lenkija ir turėtume daryti mes bei visi apie galimą agresiją svarstantys NATO nariai. Tačiau šiuo atveju reikia vis dėlto suvokti, kad galima agresija, jeigu jį vyktų, vyktų greičiausiai bet kur per kelių šimtų kilometrų ilgio pasienį, kur tvora sulaiko nuo migrantų, bet ne nuo organizuotų ir pajėgių karinių grupuočių. Taigi poros iš gerokai daugiau pasienio punktų uždarimas nei vienos iš įvardytų problemų nesprendžia ir atrodo kaip eilinį kartą veiklos imitavimas toks būdingas dabartiniai vyriausybei. Apibendrinkime. Lietuvos politikai viešai erdvėje pagaliau prabilo apie Baltarusijos piliečių Lietuvoje galimas keliamas grėsmes ir apskritai apie augantį baltarusių skaičių Lietuvoje. Jis auga milžiniškais tempais Lietuvoje vien per pastaruosius 3 metus leidimą gyventi gavo 60 tūkstančių Baltarusijos piliečių. Tarp jų plačiai paplitusi litvinizmo ideologija, neigianti lietuvių tautos autorystę Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kūrime ir savinanti savo, kaip baltarusių tautai, šią istorinę valstybę. Lietuva negali toleruoti šios atvirai antivalstybinės Lietuvos valstybingumo ir konstitucijos pamatinius teiginius neigiančią ideologiją, jie privalo kategoriškai vertinti kiekvieną Lietuvoje norintį gyventi Baltarusijos pilietį šiuo aspektu ir priimti tik tuos, kurie griežtai ir viešai išsižada litvinizmo. Visa tai be abejo šalia jau esamų veiksmų, kuriuos atlieka Valstybės saugumo departamentas, migracijos departamentas ir kitos atsakingos institucijos. Privalome rimtai žiūrėti į litvinizmo reiškinį, laikyti jį grėsme ir be idealizmo ir ypač svarbu, neiškeliant požiūrio į Lukašenką ir jo režimą aukščiau kitų veiksnių, vertinti Baltarusijos piliečius Lietuvoje. Tiek šį kartą, ačiū, kad mus žiūrite, prenumeruokite mūsų kanalą, spausdami mygtuką prenumeruoti po šio įrašu, o taip pat remkite mūsų Contribee platformoje. Instrukciją, kaip tą padaryti, taip pat rasite žemiau. Tiek ir iki.